jeigu kalbame apie dirbtinį intelektą, na kas jis yra, bendrai mes jau turime ilgą laiką, bet generatyvusis dirbtinis intelektas, na, pradėjo švietime tą revoliuciją ir paskatino tą kritinio mąstymo pratimą tik tai prieš metus. Ko pasekoje, jis yra tai, kas mes esame. Jis yra dirbtinis intelektas, tai yra intelektas, tai yra tai, ką mes sugebame išmokti, patirti, kokias kompetencijas, įgūdžius turime, tai mes ir pateikėm. Lygiai taip pat dirbtinis intelektas, na, jis mokosi iš informacijos, iš duomenų rinkinio, kurį mes jam duodame. Ir jeigu kūrėjai, kurie kuria tą įrankį, na, naudoja duomenis, kuriuose yra galimai informacija, kuri yra neutrali, kuri galimai diskriminuoja lytį, tai galimai generuojant tekstą, darant tam tikrą užklausą, mes galime gauti tą informaciją, na, kuri bus neetiška šituo klausimu. Todėl reikėtų atkreipti būtent į duomenų rinkinius, kuriuos mes naudojame. Jeigu kalbame apie, na, šiuo metu labiausiai paplitusi OpenAI sukurtą įrankį ChatGPT, kurie pradžioje tikrai turėjo nesklandumų būtent šiuo klausimu ir tikrai pasitaikė tokių atvejų, kurie ne tik diskriminuoja, na, bet ir net įžeidžia nebūtinai kitą lytį, rasę arba, na, tam tikrą kitą aspektą, kuris kiekviena asmeniškai gali irgi paveikti. Tai kalbant apie tai, reikia įvertinti būtent, kad didieji žaidėjai vis tiek dirba ties tuo, kad, na, patenkintų visuomenės poreikį. Tai kiek įmanoma, tie algoritmai yra peržiūrimi, tie duomenų rinkiniai, kurie yra mokamai, jie yra peržiūrimi ir bandoma dabar užkardyti tokius atvejus ir kad kiek įmanoma tas modelis, tas kalbos modelis, su kuriuo mes dabar bendravome, būtų objektyvus ir neutralus. Tačiau reikėtų nepamiršti, kad per visus šituos metus būtent paskatino tą technologijos vystymas ir šiuo metu turime, na, virš 5000 skaičiuojama generatyvaus dirbtinio intelekto įrankių, kurie galbūt ne taip giliai domisi būtent šiais klausimais ir tų taisyklių arba duomenų rinkinių neperžiūri taip tiksliai, kaip tai daro OpenAI. Todėl galbūt didžiausia grėsmė ir yra, kad mes ateityje galbūt nepasirinksime tų įrankių, kurie yra patikimesni, galbūt naudosime atviros prieigos arba nemokamas paskirtis. Tokiu atveju irgi didėja tikimybė, kad, na, ta informacija, kurią mes generuosime, bus neobjektyvi ir gali įžeisti vieną ar kitą asmenį. Taip pat reikėtų paminėti, kad kai kurie atvejai gali būti irgi treniruojant informaciją netyčiniai. Tarkime, duomenų rinkinyje, kuriame mes treniruojame kalbos modelį, yra darbo skelbimai, kurie ypatingai Lietuvoje irgi anksčiau būdavo vyrišką giminę rašomi ir buvo visas dėmesys atkreipiamas ir taip. Ir jeigu turėsime tokį jų duomenų rinkinį ir mes klausime būtent apie, tarkime, Lietuvos darbo rinką ir kokioje darbo rinkoje yra paplitusios specialybės, gali būti, kad dauguma atsakymų, na, vėlgi bus labiau orientuoti į vyrišką giminę. Todėl būtina būtent atsižvelgti tai, kokią informaciją renkame ir kokią informaciją naudoja. Nes taip pat, jeigu informacija, na, bus panaudojama lygiai taip pat sena mokslinė literatūra, kur mes kalbame apie vyro ir moters pradą, kur, na, moteris buvo vaidmuo visiškai kitoks, negu turime dabar, tai tokiu atveju irgi gali tą informaciją generatyvusis dirbtinis intelektas panaudoti taip, kad, na, netyčia įžeis tą kitą asmenį. Todėl svarbiausia atminti, manau, kad dirbtinio intelekto, generatyvaus dirbtinio intelekto, ChatGPT labiausiai paplitusio tikslas yra atsakyti klausimą. Jis yra sukurtas tam, kad jis atsakytų mums ir tarnautų mums žmonėms. Ir jeigu jis neturi kartais klausimų iš tų duomenų, kuriuos jis šiuo metu turi, kuriais jis mokėsi, kartais jis tą atsakymą traukia iš kišenės, kaip tai daro studentas. Ir dėl to ta informacija nebūtinai būna tiksli. Tikrai taip. Bendrai tikrai generatyvusis dirbtinis intelektas, na, jis nori būti naudojamas ir tas taisyklės jis nuolat peržiūri, pritaiko, kad, na, kiek įmanoma tas turinys, kuris yra generuojamas, jis būtų etiškas. Bet yra Europos Sąjungos agentūros atliktas tyrimas, kuris sako, kad 90% turinio 2025 metais bus sugeneruota dirbtinio intelekto.
Ir skaičius yra iš tiesų įspūdingas ir bandžiau padiskutuoti ir su dirbtinio intelekto asociacijos prezidentu ir klausti, ar kiek šitą metodiką galime pasitikėti. Na, ir atsakymas tikrai buvo toks, kad na, mes negalim patikrinti, nes tai yra nauja ir tos metodikos nėra dar patikrintos. Ir dabar, kaip mes turime irgi tikimybinį vertinimą, ar dirbtinis intelektas galimai parašė šitą turinį, tai lygiai taip pat tikimybiškai tikriausiai galvojame, kad šio dirbtinio intelekto technologijos revoliucija būtent paskatino tą didesnį domėjimąsi ir tikrai jau dabar, išžiūrint irgi iš verslo pusės, mes savo procesuose jau nuo šių metų sausio mėnesio pradėjom naudoti generatyvų dirbtinį intelektą tiek klientų aptarnavimui, tiek atliekant tam tikrus marketingo procesus, redaguojant tos pačius straipsnius, kurie skirti irgi padėti akademiniai bendruomeniai įsigilinti į šią temą. Tai turinio tikrai jau tikiu, kad jo jau yra daug sugeneruota dirbtinį intelekto ir dar ateityje bus. Ir tada būtent labai geras klausimas arba kiti teoretikai kelia klausimą, ar būtent dirbtinis intelektas nežlugs, nes norint būtent toliau jį kurti, būtent mums reikia tų žmogiškųjų išteklių, apie kuriuos jūs ir kalbate. Todėl natūraliai taip gali atsitikti tokia situacija, kad kažkurio momentu na, visas jo kūrimas jis truputį sulėtės, nes natūraliai mums reikės tų daugiau žmogiškųjų išteklių, žmogiškųjų resursų. Kalbant apie tekstinę informaciją, na, daug mes turime prieinamos atviros prieigos informacijos, kurią naudojame ir kurią pradžioje ir naudojo būtent kūrėjai, bet jeigu kalbame apie video, audio medžiagą, tai šią informaciją, kurie jau perka iš tam tikrų specialistų, jeigu jūs esate užsiregistravę kažkokioje platformoje, esate fotografas, kelite nuotraukas, jūs galite sulaukti pasiūlymo iš tokios organizacijos kaip OpenAI, kurie prašo pasidalinti nuotraukomis, kad jie galėtų naudoti būtent savo modelio kūrimui. Tai jau yra tie duomenys visi įgalinami, galima sakyti, visose lygmenyse. Bet ateityje švietimo bendruomenė, moksleiviai, studentai, tyrėjai tikrai gali prisidėti prie to dirbtinio intelekto tobulinimo, nes būtent ta informacija, kurią parašys magistro darbai, disertacijos, na, jie bus toliau tikrai naudojami tam tolimesniam turinio generavimui. Tokių duomenų tikslių tikriausiai ir negausim, nes kurie tikriausiai pasilieka ar galbūt kažkas iš jų yra suradę tą tiksliausią modelį, kaip geriausiai daryti, bet tai, ką nupasako, tai tikriausiai yra pagrindiniai principai, kuriais jie ir dirbama. Lygiai taip pat, kaip norint kažką sukurti, nesvarbu, kas tai bebūtų, ar tai būtų meno kūrinys, na visų pirma, mums reikia įdėti savo tam tikrų žinių arba irgi surasti to įkvėpimo, arba jeigu rašome knygą, na ieškoti tam tikrų faktų ir informacijos, tai lygiai taip pat tyrėjai dažniausiai dirba su šia informacija na, ir žiūri, kokie dažniausiai pasikartojantys žodžiai taip yra, tarkime, naudojami, jeigu kalbame apie tekstinę būtent informaciją. Tuos žodžius bando generuoti, tada tuos žodžius bando paversti į sinonimus, kurių gali būti irgi labai daug. Tokiu atveju, na, sudaromas tas būtent taisyklių rinkinys, pagal kurį jau po to algoritmas taip yra mokamas ir įgalinamas pats atpažinti tą tekstą. Bet laikui einant, labai natūraliai, kaip ir mūsų kalba kinta arba jaunimas naudoja vadinamus slengus. Lygiai taip pat reikia na, papildyti tą algoritmą netgi tais vadinamaisiais naujadarais, kadangi tie patys naujadarai na, jau tampa irgi kartais įžeidžiant šią formą. Todėl būtina peržiūrėti ne tik žodynus, kuriuos šiuo metu turime, bet ir pagalvoti į priekį arba net norint užkardyti, būtent netgi pasidaryti tyrimą su moksleiviais, kokius papildomus žodžius, apsakant vieną ar kitą temą, jie šiuo metu naudoja. Mes kaip žmonės na, turėsime turėti tam tikras kompetencijas ir įgūdžius, kad irgi valdytumėm tą dirbtinį intelektą. Ir pradžioje galbūt net reikėtų kalbėti ne tik apie aukštąjį mokslą, apie bendrąjį ugdymą, nes būtent iš ten ateis vaikai jau pasiruošę aukštajame moksle. Todėl, kadangi dirbtinis intelektas jau šiame amžiuje yra paplytęs ir šių metų rudenį mes atlikome tyrimą, jeigu neklystu, 85% moksleivių jau naudoja dirbtinį intelektą savo veikloje. Mokantis arba atliekant tam tikras kitas užduotis arba kaip asmeninė asistenta. Užaugusi karta mokės labai naudotis dirbtinį intelektą ir mūsų va čia tikslas įgalinti juos turėti tą kritinio mąstymo pratimą, kad būtent jie galėtų atsirinkti tą informaciją, kuri yra dezinformacija, kuri yra neobjektyvi, kuri galimai gali įžeisti. Ir tada, kai jau ateis į aukštąjį mokslą, jau tada būtent
padės galbūt formuoti arba kurti tuos įrankius. Ir galimai ateityje mes kiekviena šalis, kiekviena institucija arba kiekvienas asmuo jau dabar dirbtinis intelektas įgalina susikurti savo modelį. Tai ką reiškia, kad mes galime pasimti dirbtinio intelekto pagrindinius tuos duomenis ir jį prisitaikyti pagal save, kad jis kalbėtų mano kalbą, jį pradėti treniruoti taip, kad jis labiau elgtųsi ir kalbėtų taip, kaip jūs elgiatės ir kalbate. Todėl kiekvieno indėlis ateityje, manau, irgi bus svarbus ir netgi galbūt ne tik kiekvieno, bet ir valstybės lygmo galbūt ateityje, nes tikrai yra daug kalbama apie atvirus duomenis, kad duomenis turi priklausyti visiems. Galbūt netgi valstybės turės tam tikrus irgi savo padalinius, kurie dirbs būtent šia linkme ir tą patį reguliavimą dėlios arba turės savo analitikų, kalbos analitikų, nes būtent norint dirbti su kalba detaliau ir kodėl mes sakome, kad na, čia GBT dar tobulai tekstų nekuria lietuvių kalba, nes nėra mokslininkų tyrėjų, kurie šiuo metu nasėdėtų ir nagrinėtų lietuvių kalbos morfologiją, žodžio sandaras ir tiksliai pritaikytų pagal lietuvių kalbos tas taisyklės. Dėl to tas ir tekstas kartais mums atrodo pusiau verstas arba netoks taisyklingas, koks turėtų būti. Todėl, manau, ateityje mes visi takosime dirbtinio intelekto būtent kūrimą ar tiek kuriant turinį, ar jį naudojant, natūraliai darysime tą įtaką ir netgi tuos duomenis, kuriuos mes dabar irgi duodame, net pažaidimo kartais formą, tie duomenis jau yra įsaugomi ir tie duomenis, na, mes sutinkame, kad tos duomenis gali būti ateityje panaudos kūrėjas toliau kuriant tą patį modelį. Todėl reikia pagalvoti būtent ne tik apie tai, kiek, bet ir ką atiduodame. Turime būti tikri, kad jeigu netyčia ta informacija nutekės arba ta informacija bus panaudota modelio tolimesnei kūrimui, kad na, nepakenktų mūsų verslui, nepakenktų mūsų akademiniai bendruomeniai arba nepakenktų man asmeniškai. Pagrindinis tikriausiai veiksmas būtų tai prevencija. Kaip ir su kiekvienu nusižengimu arba tai, ko nenorime daryti, na, turime visų pirma apie tai kalbėti, kad yra tokia galimybė ir tokia yra grėsmė. Kai kalbame apie tai ir suprantame, na, įgaliname ir, kaip sakau, kritinio mąstymo pratimą, ir tada, na, kitaip jau vertiname tą informaciją. Tai pagrindinis galbūt tikslas ir būtų kalbėti, šviesti visuomenę, ką netgi šiandien darome, apie tai kalbame, bandyti kiek įmanoma daugiau kalbėti, diskutuoti, galbūt pasitelkiant tą patį dirbtinį intelektą, daryti grupeles, kelti diskusijas, klausti dirbtinio intelekto, kas yra lyčių diskriminacija ir kaip jinai suprantama buvo skirtingai per amžius arba kiekvienoje šalyje, nes turime diskriminacijos problemų dar ir šiuo metu šitame amžiuje ir ta diskusija gali būti platesnė. Todėl netgi būtent kalbant apie tai, mes galim pasitelkti dirbtinį intelektą, kad irgi sužadintų mūsų tas mintis ir kaip tik arba jam prieštarautumėm arba su juo sutiktumėm.